Sveiki visi Žiburo žinių žiūrovai, su jumis sveikinuosi aš, Adrija, tiesiogiai iš Žiburo kiemelio. Taigi, ši diena yra nepaprasta, šiandien yra paskutinis skambutis, taigi eime apžvelgti ne tik dvyliktokų mašinas, bet ir paklausti kokiai jų ir mokytojų savijautą. Sveiki! Kaipgi nuotaikos jūsų? Kovinė nuotaika, labai gera nuotaika. Kovinė? Smagu! Smagu labai, super. Visiškai neliūna. Ar kaip pasakytų Ilona, super. Super, labai smagu, kad jums super, vėliau dar paklausinėsiu. Thank you.
Tai kaip jaučiatės? Oi, labai daug emocijų, nežinau, ir verkt norisi ir viską. Bet šiaip, kokia buvo atrodė tavo diena? Kaip abiturientės? Paskutinė mokykloje? Labai neįprasta, bet turbūt pati geriausia diena. Geriausia, bet ir smagu, kad vaikiai mokykla, taip. Ir smagu, bet to pačiu ir gaila palikti visus, kad tas faktas, kad mes nesusimatysim kiekvieną dieną toks, bet turėjom gerą laiką. Ačiū labai. Ačiū. Sveiki. Kaip jaučiatės paskutinę dieną? Pasakiškai. Tiesiog. Labai smagu, baig mokyklą. Nu, liūdna, liūdna. Liūdna, bet smagu. Laukiu visko, bet viskas greit praėjo, nu, bet smagu. Dėkui. Labas. Kaip jautiesi baigdamas mokyklą? 10 iš 10. Iš akinių matosi. Iš akinių, va, akiniai viskas taip, pasiruošęs. Akinių. Ar neliūdna? Labai. Ašara bėga, tik nesimato per akinius. Dėkui, labai ačiū. Sveiki. Taigi, kaip galėtumėt apibūdinti šimtąją laidą? Nuostabiausia laida. O gal kokių gerų prisiminimų turit? Visi. Tiesiog, aš turiu labai gerą prisiminimą, kai Tulikė buvo diskanas atidarytas, kai Vilius 12-okas šis, mama padarė koncą ir mūsų gal 110 žmonių Tulikė šokom ir visą kitą darėm. Ten uždėsim pip. Ar turi kokį nors prisiminimą gražų apie šių metų 12-okus? Labai drąsus, labai aktyvus, man jie labai patinka, labai faini, labai liūdna, kad išeina. Dėkui, ačiū. Sveiki, tai kaipgi jaučiatės po to paskutinio skambučio? Puikiai, ačiū, labai buvo graži programa. Sausainių gerai jaučias. Visko balionų, sausainių gėlių, šypsenų geros nuotaikos. Visiškai neliūdna. Nu ne, dar neatsisveikinam. Gerai, dėkui. Sveiki, taigi pavaduotojas, kaip galėtumėt apibūdinti šimtąją laidą? Labai kūrybingi, labai energingi, labai dalyvavę įvairiuose projektuose, konkursuose, dainavimuose, varžybose. Šaunuoliai. Ar liūdna, kad išeina? Visada liūdna, kai išeina. Dėkui. Kaip jaučiatės po paskutinio skambučio? Dvipusiškai. Ten ne jūsų mėtosi? Jo, mūsų. Dvipusiškai ir su džiaugsmu, ir su liūdėsiu visko. Sveiki, mokytoja. Šiandien jau išleidote savo 12-okus. Kaipgi jaučiatės ir kaipgi juos galėtumėt apibūdinti? Jaučiuosi gerai, todėl kad visi baigė. Labai džiugu, bet labai liūdų, nes jau nebus. O apibūdinti galiu taip. Jie buvo tikri abiturientai. Ačiū labai. Benai, taigi jau ką tik po paskutinio skambučio. Kaipgi jautiesi? Labai įdomiai. Net iš tikrųjų nežinau, kaip jaustis. Tiesiog ir liūdna, ir smagu, ir viskas viename. Ir... O kas labiau, ar liūdna, ar smagu? Šiaip aš sakyčiau, kad geras pam, nes liūdna tikrai, kad baigėsi šitos visos, nu, geriausi metai baigėsi, bet tuo pačiu ir atsiranda naujų galimybių. Ir ar jau esi bent kažkiek pasiruošęs egzaminams? Nu, kaip čia pasakė. Kitas klausimas. Lietuvių egzai nelabai visiems kitiem. Pam. Turėtų būti gerai. Gerai, ačiū tau. Taigi, gavote jau savo ir knygą, ir raktą. Ar pasiruošę ateinantiems metams? Taip, gavom raktą dabar į... Ne. Taip. Gavom raktą į mašinų aikštelę, dabar galėsime pagaliau naudoti, atvažiuoti ir nebijot, kad būsim su... ...tų metų egzaminų, nu, atsakymus, kaip sakoma. Ar nemat, kad atsakymai pasikeis? Neįmanoma, čia į ateitį žiūrima. Čia magiška knyga. Gerai, bet ar laukite ateinančių metų? Ne. Nelabai, nes tada mes irgi išeisim ir tada verksiu ir nenoriu išeiti ir jo. Satau dvatskį, kad verksi. Gerai, kokį palinkėjimą galite pasakyti šių metų 12-okams? Kad super gerai šiandien atšvestų, bet tai baisiai gerai, kad nu, dar visą savaitę iki tų egzaminų, kad visą savaitę. O aš norėčiau palinkėti gerų egzaminų, gerų turėti ir... Žymiu gerai. Gerų turėti, kaip sakoma, gerai gyvenime. Prašyčiau, myliu aš jūs visus, Aurimu, ir čia Adrija. Čia aš. Koks tavo yra palinkėjimas 12? Mano palinkėjimas yra kaip šimtai laidai, daug šimtaugų, daug geros nuotaikos ir kažkada sugrįžti į žiburį.
Mua, siunčiame jums bučius, mylime ir susitiksime kitose žiniose. Viso gero, su jumis buvo Žiburio žinios.